Kviesčiau paskaityti mūsų katekizmą, katekizmo trečią dalį. Tėve mūsų. Paįvairinimui ir pamastymui naujai išverstą tekstą Lietuvos Biblijos draugijos, taigi labiau pažodinė, kuris mažiau mums įprasta, taigi gal kai kažkurie dalykai užklius ir mes irgi kažką galėsim dar papildomai išgirsti, ir kai kurios komentarus irgi aš iš porą yra komentarų, kurie mums šiandieną gali būti įdomus, irgi paimsime iš Evangelijos pagal Matą vertimo, nes turime du, yra Mato ir Luko, tačiau mes Mato imame kalno pamokslą ir pagal jį yra mūsų malda ir sudaryta. Ir porą sakinių prieš tą maldą, ką Jėzus sako, kad mes įeitume truputėlį. Priminsiu, kad skaitau iš naujo vertimo, tai už tai ir kalba tokia pažodinė labiau. Melsdamiesi, nemalkite liežuviu kaip pagonis. Jie mano dėl savo daugžodystės būsia išklausyti. Nebūkite jos panašus, nes jūsų tėvas jums dar jo neprašius žino, ko jums reikia. Tad jūs taip melskitės. Tėve mūsų esantis danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, tebūnie tavo valia kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neįvesk mūsų į išmėginimą, bet gelbėk mus nuo pikto. Kaip žinia, į vertimus dažniausiai neįdedama ypač ekumeninius. Vėlesnis tekstas, kuris yra liturgijoje, kuris mums yra maldos dalis, Romos katalikų bažnyčioje atsieta ir pasimeldžiama kitur, tai yra, nes tavo yra karalystė ir galybė ir garbė per amžius. Amen. Bet mes prie šito, prie pačio teksto, mes prieisime dabar, grįšime ir prieisime prie daktaro Martino Liuterio mažojo katekizmo. Kas turite giesmyną, trečioji dalis 922 puslapyje. Viešpaties malda. Taigi trečioji dalis prasideda kaip ir pirmos dvi. Kaip kiekvienas šeimos tėvas turi taip paprastai išaiškinti savo šeimynai. Priminsiu, kad šeimos tėvas tai yra tas, kas namams vadovauja. Ir trečioji dalis yra viešpaties malda. Kodėl viešpaties malda bendrai atsidūrė katekizme? Kodėl ji tapo dalimi? Tai nėra savaime suprantamas klausimas. Jeigu 10 Dievo įsakymų, tai viskas kaip ir aišku, turbūt ir klausimų nėra, reikia jo žinoti. Dievas nuleido įstatymą tautai iš dangaus. Na ir mes iki šiol turime žinoti, kokia yra Dievo valia mūsų atžvilgiu, ko Dievas nori ir tikisi. Tikėjimo išpažinimas irgi toksai kaip ir aiškus dalykas. Kredo, kuo aš tikiu. Ir mes kartu išpažindami mes suprantame, kad mūsų tikėjimas yra toksai pat, mes nespėliojame, kuo vienas tiki arba kitas, tačiau žinome, kad šalia mūsų esantis žmogus yra tokio pačio tikėjimo. Ir ką mes išpažįstame ir žmonių, ir Dievo, ir angelų akivaizdoje savo tikėjimą. Tačiau štai su malda kaip ir nėra taip paprasta. Daktaras Martynas Liuteris labai aukštai vertino šią maldą ir aukštai sakė, nėra ne vienos tokios didingos maldos kaip viešpaties malda, nes joje yra puikus įrodymas, kad Dievas ją mielai išklauso. Mes negalime jos iškeisti į jokį pasaulio turtą. Taigi, dėl ko? Malda dėl to, kad yra pažadas, paties Dievo išmokinta malda. Taigi, ir ką Liuteris dar sako, mes negalime jos iškeisti į jokį pasaulio turtą. Ir Liuteris, tėvė mūsų malda, jis greičiausiai melsdavosi, žinoma, Liuteris šiaip buvo maldo žmogus, jisai melsdavosi daug, nors jis pats ir pabrėždavo taip pat Jėzaus ir ne, dėl to ir žodžius prieš šią maldą ir perskaitėm,
kaip Jėzus sako, kad nebūkite kaip pagonis. Ir čia labai gerai, jeigu senesnis vertimas, man atrodo, buvo daugiau žodžiaukite, tai sako, melsdamiesi nemalkite liežuviu kaip pagonis. Tai ką tai reiškia? Reiškia, kad nuo žodžių gausos arba nuo garsumo maldos efektas nepriklauso, mums nereikia Dievo prisišaukti. Mes meldžiamės Dievui, kuris mus girdi ir kaip ir iki kokio lygio girdi, sako, tėvas, nebūkite į juos panašus, nes jūsų tėvas jums dar jo nepaprašiusi žino, ko jums reikia. Tai už tai mūsų malda, Dievo vaikų malda, nėra Dievo prisišaukimas. Ir nuo to ir maldų skaičius, ar dar kažkas, ar kiekis bukas kartojimas, jisai nieko nepridoda, reikalinga širdis. Aišku, kuo daugiau melstis yra, tuo geriau ir tikrai per mažai maldos nebūna. Bet malda turi būti, na, turi būti sąmoninga. Sąmoningai melstis irgi nėra taip lengva, netgi tėve mūsų iki galo pasakyti, nenuklaidžiant mintim, nenuklystant, irgi yra reikalų, turime pripažinti. Malda ne tik nuo žodžio priklauso, bet maldai reikalinga ir širdis, reikalinga ir kūnas. Taip. Tai iš kur ne tik krikščionybėje, bet krikščionybėje ypatingai mes turime visas kūno padėtis besimeldžiant, meldžiamasi stovint, klaupiant, sėdint, kai kada gulant. Ir meldžiamasi iš viskur besant, bet yra irgi meldžiamasi visų kūnų, visą esybę. Bet ir štai ši malda jo pagonių yra priešingai. Jeigu paimti bendrai religijas, tai mūsų kaširdyje religija tokia, kokia įrašyta, kylanti iš mūsų žmogiškos patirties, kad būtent mūsų kartojimas arba mūsų šaukimas turėtų kažką sulaukti, turėtume atsakymą. Ir už tai pažiūrėkime ir tų primityvesnių genčių, tautų, įvairių saukojimų arba ten lietaus iššaukimo papročiai. Ne, yra daug triukšmo visada. Yra daug triukšmo, daug kartojimo. Ir istorija verta prisiminimo Elijo ir Baalo pranašų. Kaip Elijui užteko maldos ir aplietos aukos malkos vien dėl maldos, jisgi prašė vandenį aplieti. Ir viskas užsidegė, valo pranašai, tenai save žalojo, ką ten darė, šaukė. Ir tada Elijas dar kaip juoka, jam sako, jūs per tyliai meldžiatės, šaukite garsiau ten savo valui, tada išgirs, tada suveiks viskas. Tai matom visiškai kita intencija, nes mums jau Dievas, kaip Dievas Kristuje, jau yra palenkęs link mūsų ausį. Ir mūsų malda yra ir išgirsta. Bet melstis reikia dažnai, Liuteris turbūt tėve mūsų melsdavos tikrai daug kartų per dieną, o mūsų ragina bent jau ryte ir vakare, bet daug tiek liudijimų yra, kad greičiausiai Liuteronai melsdavos kokius 5 kartus per dieną tėvę mūsų sukalbėdavo, bet ankstyvesniais liuteronybės amžiais. Bet būdavo ir dienos, vidurdienio malda ir 12 valandos malda ir kai kada yra iki šiol Vokietijoje. Kai kuriuose vietose, bent jau bažnyčių biuruose, būna, kad 12 valanda varpas suskamba, tai žmonės atsistoja savo vietose. Ten, kur dirbo, nesvarbu, kas posėdis vyksta, ar kavos gerimas, ar kažkas ten jau sumuštinį kanda, išgirsta varpas, nesakau, kad visur, bet tokių teko matyti. Tada atsistojęs maldai kelias minutės, tada vėl tylioj maldoj, kaip kas jo meldžiasi, ir tada toliau tęsia tai, ką turėjo daryti. Ne visus prašymus vienodai paliesime, bet daugiau tai, kas reikalinga mūsų, sustosime ties tom vietom, kur yra susijęsi mūsų nuodėmė ir atleidimas. Taigi pirmas kreipimasis yra, tėve mūsų, kuris esi danguje, ir paaiškinimas Liuterio, ką tai reiškia,
Šiais žodžiais Dievas ragina mus tikėti, jog Jis yra mūsų tėvas, tikras tėvas, o mes tikri Jo vaikai. Kad drąsiai ir pasitikėdami jį melstume, kaip mylimi vaikai prašo savo mylimą tėvą. Na, čia mums kaip ir viskas aišku, daug Dieve tą išpildyti, bet tas yra labai paguodžiantys žodžiai. Ir kuo mums svarbus maldoje, kad mūsų malda krikščioniui nereikia bejoti, ar jo malda yra išklausoma. Tai, nors kartais atrodo, kad neišklausoma. Ypatingai, kada yra tamsioji sielos naktis, kuri kartais ir ilgai tęsiasi. Arba tamsi kūno naktis, kada lygos. Arba nelaimių kokio naktys yra, kada atrodo, kad kur Dievo atsakymai yra. Tačiau mes žinome, kad ragina tikėti. Ir štai tas dangus tai nėra aišku fizinis dangus. Ir ta, nors yra buvę Rusijai atveju, pamiršau pavadinimas, sekta tokia buvo, kurie melsdavosi tik tai atviruose vietose, o namuose būdavo, išsipjaudavo stogė skylę. Nes jeigu Dievas yra danguje, tai turi matytis dangus, ne toksai tiesiogiai. Na, tai aišku, ne tai yra dangus, tai yra tas rytis, kuri mums, kurie dar gyvename žemėje ir kūne ir nuodėmėje, kuri dar mums yra nematoma, bet jis, esantis danguje, yra visada šalia mūsų. Kreipimasis ir tada pirmas prašymas. Teisė šventas tavo vardas. Labai svarbi šita vieta yra. Dievo vardas, ką tai reiškia? Dievo vardas tiesa savaime yra šventas, bet mes šią maldą prašome, kad jis būtų šventas ir tarp mūsų. Kaip tai vyksta? Kai Dievo žodis mokamas aiškiai ir teisingai, ir mes kaip Dievo vaikai šventai pagal jį gyvename. Padėk tai mums, mielasis dangaus tėve. Bet kas kitaip moko ir gyvena, ne kaip Dievo žodis moko, tas Dievo vardą daro nešventą tarp mūsų. Nuo to apsaugok mūsų dangaus tėve. Taigi, šventas tarp mūsų, ir čia Liuteris primena mums labai tokį didelę atsakomybę krikščionių, kuri ir tam tikra yra našta ir dėl ko Jėzus, mūsų mylintis viešpats ir mums ir davė šią maldą, kad mes ją kreiptumės, kad būtų šventas tarp mūsų. O tai reiškia, ir sako, kai žodis, Dievo žodis yra mokamas aiškiai ir teisingai, ir mes pagal jį gyvename. Ir jeigu Dievo vardas nėra šventas pasaulyje, tai pirmiausia, mes, aišku, krikščionys mes kaltinam pasaulį arba kaltiname kitus, bet pirma turime, čia su atgaila tiesiogiai yra susijusi vieta, pirmiausia, mes turime pasižiūrėti ir į save, ar tikrai Dievo vardas yra šventas ten, kur aš esu. Ir tikrai, ar aš gyvenu tiesoje, ir aš ar raginu kitus gyventi, nebūtinai tiesiogiai, bet bent savo pavyzdžių gyventi tiesoje. Ir reikia pripažinti, kad neretai visi krikščionys, daugelis krikščionių vienai par kitaip suklumpa. Ir pats Jėzus meldėse, Evangelijoje pagal Joną, ką sako, pašventink juos tiesa. Taigi žodis ir sako, ir pranašas Jeremijas kalba, o tas, kuris turi mano žodį, ištikimai jį teskelbė. Ką bendra turi kviečio grūdas su pelais? Tai viešpatie žodis. Ir žvelgdami į Izraelio tautą, prisimindami jų ritualinius, jiems duotus prisakymus, mes matome, kiek buvo Dievas dėmesio skyręs, kad jie gyventų skirtingą gyvenimą. Ir ne tik 10 Dievo įsakymų, kurių mes laikomės, bet ir visi kiti, kokie buvo, kad tauta išsiskirtų, kad jie būtų pašventinta Dievui. Mūsų pašventinimas yra ne išoriniai kažkokie mūsų, tik tai mūsų požymiai, kad mes turėtume ten kažkaip gal taip vaikščioti, rankas sudėję ir akis liūdnais veidais susikaupusiais į dangų, ar kažkaip, kaip dažnai paveiksluose šventieji yra vaizduojami, bet iš tiesų skelbiamas Dievo žodis. Pirmiausia, mes jį turime teisingai priimti, įmylėti tą žodį, priimti ir aišku pagal jį gyventi. Kaip ir Jėzus
apaštalam yra sakęs, taip pat ir mum. Ir toj pačioje Evangelijoje pagal Matą dar prieš maldą Tėve mūsų. Sako, taip tie šviečia ir jūsų šviesa žmonių akivaizdoje, kad jie matytų gerus jūsų darbus ir šlovintų jūsų Tėvą danguje. Taigi, kaip anksčiau krikščionis ir sakydavo, kad yra krikščionis kaip mėnulis, ne, kaip Dievo, kaip šviesos atspindys. Ir kiek atspindim Dievą, tiek Dievo yra. Bet šito pasiekti mes patys negalime. Ir jeigu savo valia mes pasakysime, kad štai nuo dabar aš jau pasiryžau ir Dievo vardas bus šventas, visur, kur aš esu, tai mes pamatysim, kaip už 20 minučių to jau pasidarys nešventas, nes čia ne mūsų galioje yra. Bet prašom Dievo, kad Dievas mums ir malda labai graži ir kokia trumpa Liuterio. Nepadėk tai mums, mielas dangaus Dieve, kad gyventume, Dieve. Bet padėk nuo to apsaugok mus, apsaugok, kad mes kitaip nemokintume ir negyventume. Kada mes norime taikyti su Dievu, kada apmastome savo gyvenimą, šitą punktą šiek tiek išleidžiame. Ir čia turbūt su pirmuoju įsakymu susiję, ir su antruoju, ir su trečiuoju. Su visų pirmais trimis įsakymais tikrai susiję, ir su visais kitais, bet tie pirmieji trys ypatingai, bet aišku, su visų 10 Dievo įsakymu. Tai kiekvienas mūsų nusižengimas jo valiai ir padaro jo vardą nešventą. Aišku, nuo to jisai net Dievas nepasidaro mažiau šventesnis. Bet tarp žmonių jo vardas yra paniekinam. Ir senovėje ir Dievas ir bausdavo tautą tada, kada būdavo iškraipiamas jo žodis ir sako, jos kunigai iškraipė mano mokymą ir aš juo esu niekinamas. Taigi Dievas pyksta dėl to. Arba kaip apaštalas Paulius laiške romiečiams sako, giriesi įstatymu, o paniekini Dievą laužydamas įstatymu. Juk dėl jūsų, kaip parašyta, pikžaudžiauja Dievo vardui pagonis. Tai yra būtent, kad dėl krikščionių nuopolių, dėl mūsų nuopolių, pikžaudžiauja pagonis ir taip yra. Tai už tai kaip puolama reikia prisiminti ir tai ir prašyti, kaip ir Dovydas yra nekartą prašęs. Sako, kad dėl manęs, kad nebūtų tavo vardas paniekinamas, arba kad iš tavo vardo nebūtų šaipimosi dėl mano kvailystės ar dėl mano nuodėmės. Tuo mes ir prašom. Antrasis prašymas. Te ateinie tavo karalystė. Dievo, ką tai reiškia? Dievo karalystė ateina ir be mūsų maldos, bet mes prašome šioje maldoje, kad ji ir pas mus ateitų. Kaip tai įvyksta, kai dangaus tėvas mums siunčia savo šventąją dvasę ir mes per jo malonę tikime jo šventų žodžių, pamaldžiai gyvename, čionai laikinai ir tenai amžinai. Ir kaip sako apaštalas Paulius, iš tiesų, Dievo karalystė nėra valgis ar gėrimas, bet teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventojoje dvasioje. Ką reiškia valgis ir gėrimas, tai reiškia, kai kalbėjo toj vietoj, kur bendrai tema buvo žydų krikščionių atsivertusių ir pagonių krikščionių santykiai, ką galima valgyti, ko negalima, ir ar laikytis žydam priklausančios tvarkos maiste taip pat, ar galima stabams aukotos mėsos valgyti, ir jis sako, iš tiesų, kad nevalgys ir negėrimas. Tu gali pasninkauti, kiek tik tai nori, tačiau jeigu mes nesiekiame ir neprašome viešpaties ir netrokštame jo teisumo, kai sako teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventoje dvasioje, tai kieno teisumas? Dievo teisumas, ramybė iš Dievo ateinanti ramybė ir džiaugsmas šventoje dvasioje, tai irgi tik tai pati dvasia gali duoti, tai viskas, ką mes darome, mūsų apeigos, mūsų susilaikymai, kokie nors pasiryžimai, jie tampa antraeiliais arba visai nereikalingais. Mūsų išoriniai dalykai yra labai svarbus. Ir aišku, jų nereikia atmesti ir sumenkinti. Ir negalima to pasakyti vien tai, kad aš čia giliai širdyje tikiu, bet nieko nedarys irgi. Ne viskas. Mes esam cieli žmonės, kūnas ir siela. Ir prašome, kaip sako, kad būtų, kad ji pas mus
kad ji pas mus ateitų. Ir mums svarbu, kas yra teisingas tikėjimas ir teisingas gyvenimas. Bet toliau skaitykime. Trečias prašymas. Teesie tavo valia kaip danguje, taip ir žemėje. Dievo gera ir maloninga valia vyksta ir be mūsų maldos. Bet mes šioje maldoje prašome, kad jį vyktų ir pas mus. Ką tai reiškia? Kai Dievas visus piktus sumanimus ir norus, tai yra velnio pasaulio ir mūsų kūno pogėdžių sulaužo ir neduoda valios tam, kas mums trukdo Dievo vardą šventų laikyti ir jo karalystėje ateiti, kai jis sustiprina ir tvirtai visus išlaiko savojų žodžių ir tikėjimo iki mūsų amžiaus pabaigos. Tai yra geroji ir maloningoji valia. O čia tiesiai susieta yra su mūsų siela ir tai yra labai nemaloni dalis mūsų maldos. Mums yra nemaloni. Nes pažiūrėkime, ką ir tai yra, mes prašome, iš tiesų melsdamiesi, mes prašome, kad Dievas ateitų ir kovotų su mumis, su mūsų senoju Adomu, nes mes patys su senoju Adomu susitvarkyti negalim. Ir būtent yra mūsų piktus, visus piktus sumanimus, velnio pasaulio ir mūsų kūno pogėdžius. O to velnio pasaulio tai irgi mūsų gyvenimuose. Tai tas velnės, jeigu jis toli ir pasaulis, jeigu toli, mums nesvarbus yra tiek, bet štai kur tiek, kiek mus įtakoja. Ir neduoda valios tam, kas mums trukdo Dievo vardą šventų laikyti ir jo karalystėje ateiti. Vadinasi, mes norime, kad Dievo gailestingumas jis reikštųsi ir ten, kur kartais mums atrodo, kad Dievas nėra gailestingas. Bet Dievas yra pažadėjęs, mes skaitome šventajame rašte, kad Dievas trokšta, kad visi žmonės būtų išganyti ir pasiektų tiesos pažinimą. Tačiau mes žinome, kad mūsų norai, jie yra, nu, jie silpni. Jie dažniausiai susiaurėja ir čia, kai sakome tavo valia, tai dažnai mes norime, kad Dievo valia sutaptų su mūsų valia. Ir sąmoningai ir nesąmoningai, bet galvojame, kad tik tai būtų taip, kaip aš noriu. Ir Dieve, kad tik tavo valia pridarytų. Ne visada. Ne visada, kai kada Dievo valia sutampa su mūsų norais, kai kada nesutampa. Tačiau yra pasakyta labai aiškiai pirmajame Jono laiške. Nemylėkite pasaulio, nes to, kas, nei to, kas pasaulyje. Jei kas myli pasaulį, nėra jame tėvo meilės. Nes visa, kas pasaulyje, tai kūno geismas, akių geismas, gyvenimo puikybė, o tai nėra iš tėvo, bet iš pasaulio. Praeina pasaulis ir jo geismai. Kas vykdo Dievo valią, tas išlieka per amžius. Ir toliau apaštalas Paulius sako, viešpas ištikimas, jis sustiprins jus ir apsaugos nuo pikto. Ir Senajame testamente, kaip Dievas išveda, kada kokia Dievo valia yra, ir sako, nors jūs ir sumanėte man piktą, Dievas pakeitė tai į gerą. Taigi ir mūsų šaukimas yra, ir sakau, tai ateinie, tesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Dievo valia, kad visi būtų šventi ir visi būtų su juo ir visi būtų išgelbėti. Mes tą suprantame, bet čia svarbu irgi būtent Dievo valia, kad ir mūsų širdis kreipti į kasdienę atgailą, į kasdienį susitaikymą ir kasdienį troškimą gyventi su Dievu. Ir čia to mes šaukiame. Bet tai yra kaip operacija. Kai kada. Žinoma, ne visada visuomet Dievas ateina su didelė paguoda. Ir ta paguoda būna didesnė negu kokie nors mūsų išjudinimai. Tačiau kai kada būna, kad Dievas neleidžia mūsų valiai įvykti. Ir mums ne visada tai gali patikti, bet žinome, kad tai išeina į gerą. Ketvirtas prašymas, kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Ir ką tai reiškia? Dievas duoda kasdienės duonos ir be mūsų maldos visiems, net ir blogiems žmonėms. Bet čia malda mes prašome, kad jis duotų
mums tai suprasti ir kad mes dėkingi priimtume savo kasdienę duoną. Ir kas yra kasdienė duona, čia tik čia neapsistosime, bet pakanka paties Liuterio komentaro, kuris yra labai gražus, kurį verta atsiminti, kada mes meldžiamės kasdienės mūsų duonos. Čia labai daug visko yra. Kasdienė duona vadiname visą, kas reikalinga mūsų kūnui išlaikyti. Valgį, gėrimą, rūbus, apavą, namus, sodybą, laukus, gyvulius, pinigus, turtą, gerą vyrą ir gerą žmoną, gerus vaikus, gerą šeimyną, gerą ir teisingą valdžią, gerą vyresnybę, gerą orą, ramybę, sveikatą, dorą, garbę, gerus draugus, ištikimus kaimynus ir panašius dalykus. Taigi tai va, kai kasdienė duona, kai sakome kasdienės duonos, tai yra labai daug mes prašome. Mes galbūt vaizduoti ją turime, arba kai yra vaizduojama ten kasdienės mūsų duonos daug mums šiandien, dažnai nupaišomas ten duonos kepaliukas ten ir arba kartais duona ir žuvis, o iš tiesų tai yra viskas, kas reikalinga kūnai ir netgi kaimynai, ir netgi už valdžią ir gerą vyriausybę meldžiamės, ne, kas labai daugelis nenori daryti, bet mus taip pat Dievas ragina. Bet eisime prie penktojo prašymo. Penktasis prašymas yra ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ką tai reiškia? Mes šioje maldoje prašome, kad Dievas nežiūrėtų mūsų nuodėmių ir dėl jų tokios maldos mums nedraustų, nors mes nesame verti nei nusipelnę priimti tai, ko meldžiame, nes kasdien nusidedame ir vien bausmės nusipelname, tačiau prašome jį mums tai duoti vien iš malonės. Tai ir mes norime širdingai atleisti ir mielai daryti gerą tiems, kurie mums nusikalsta. Na, va čia su mūsų atgaila ir su mūsų susitaikymu yra. Psalmininkas Dovydas 130 psalmėje sako: jei tu viešpatie paisysi nuodėmių, tai kas viešpatie išliks gyvas? Bet tu turi galią atleisti, kad tavęs pagarbiai bijotume. Būtent Dievas yra tas, kuris atleidžia ir sako: kas išliks? Kas išliks, jeigu tu paisysi, aš neturėsiu nei dėl vienos savo nuodėmės kuo pasiaiškinti. Bet tu turi galią atleisti. Liuteris sako: aš negalvoju, kad Dievas be mūsų prašymo arba prieš tai neatleistų mums mūsų nuodėmių, nes jis dovanoja mums Evangeliją, kuris skelbia nuodėmę atleidimą jau prieš mums paprašius ar pagalvojus. Bet šis prašymas yra tam, kad mes išpažintume savo nuodėmes ir gautume nuodėmę atleidimą. Dievas nori atleisti jau mums, visą laiką jis nori atleisti, bet svarbu, kad mes išpažintume. Ir kai mes meldžiamės atleisk mūsų kaltes, mes pasakome pirmą dalyką, kad mes kreipiamės į dangišką į Tėvą, ne tada, kai esame teisūs, bet esame nusidėjėliai. Tai yra kartu išteisintų, kaip ir Liuteris, simulus justus et peccator, krikščionis yra tuo pačiu metu teisus ir tuo pačiu metu nusidėjėlis. Ir mes meldžiamės, kad Viešpats mums būtų gailestingas ir priimtų mus, kaip tą paklydėlį sūnų Tėvas priima, kad mes vėl ir vėl pas jį sugrįžtame. Ir priminimas yra to sūnaus palaidūno maldos. Tėve, nusidėjau dangui ir tau, nebesu vertas vadintis tavo sūnumi. Ir mes turime tai meldžiamės kelis kartus per dieną ir mums tai aktualu keli kartai per dieną, bent jau, nes tai yra mūsų laukiantys namai, laukianti dangiškojo tėvo širdis. Ir pranašas Danielius sako: ne dėl savo teisumo mes sudedame savo maldavimus priešais tavo veidą, bet dėl tavo didelio gailestingumo. Viešpatie išgirsk, viešpatie atleisk, viešpatie išklausyk ir veik. Taigi ir mes ateiname, kaip ir Danielius, mes ateiname pas dangišką į tėvą, tik tai dėl to ir galime ateiti, kad jis yra gailestingas, dėl jo sūnaus aukos.
Ir Jėzus mus išmokė melstis būtent taip. Už tai dėl ko tai ta malda tokia. Tai nėra bažnyčios sugalvota, sudėta ir panašiai. Pats Dievas mums davė tą maldą, kurią turime melstis. Ir jeigu mes prašome atleisk, mes ir žinome, kad Dievas dovanoja atleidimą. Bet su tuo mes turime ir šitą nepatogų dalyką, kaip Liuteris taip jisai optimistiškai sako. Tai ir mes norime širdingai atleisti ir mielai daryti gerą tiems, kurie mums nusikalsta. Čia yra tokia jau, kaip ir dar toliau Jėzus kalba, jeigu neatleisite žmonėms, tai jūsų tėvas neatleis jūsų nusižengimų. Nėra taip paprasta. Atrodo, kas čia. Atleiskime ir visi susikipkime už rankų ir visi gyvensime draugiškai, bet žinome, kad tai nėra. Yra daug žaizdų, kurias žmonės vieni kitiems padaro ir tos žaizdos dažnai yra labai gilios ir lieka visą gyvenimą. Bet vis dėlto viešpaties valia yra ir noras, kad mes atleistume. Tai nėra rekomendacija. Ir būtent pasakymas. Ir jeigu aš einu pas tėvą, norėdamas, kad jis mane nevertą žmogų priimtų vėl, tai vėl tėvas ir nori, kad mano širdis būtų į jo širdį panaši, kaip Jėzus sako, būkite tobuli, kaip jūsų dangiškasis tėvas tobulas. O kas yra tobula, tėve, viskas aišku yra tobula, bet tai tobula, ką mes matome, tai meilė yra Dievo tobula, štai būkite tokios tobulos meilės. Ir jeigu aš ateinu žinodamas, kad aš nesu vertas iš vis nieko, ir nieko neužsitarnavau, o tik tai pasmerkimą ir Dievas atleidžia man, tai štai jo lūkestis yra iš mūsų, kad ir aš širdyje nenešiočiau pykčio nuoskaudos ir netleidimo kitam žmogui. Bet tai yra dėl ko mes tai meldžiame. Kokie tie prašymai yra? Dėl to, kad jeigu tai būtų lengvai pasiekiama, tai tų prašymų ir nebūtų. Dėl ko Jėzus ir sako taip, būtent į trumpą maldą, nedaugia žodžiaukite ir sudeda pačius svarbiausius dalykus mūsų gyvenime. Ir būtent tie yra, kur mums begalinė Dievo pagalba reikalinga ir mums išpažįstant nuodėmes, ir mums priimant jo atleidimą, ir mums mokinantis atleisti kitam žmogui. Ir Liuteris sako, jei tu neatleisi, tai nemanyk, kad Dievas atleis tau. Bet jei tu atleisi, tai turi paguodžiančios vilties, kad tau bus danguje atleista, ne dėl tavo atleidimo, nes Dievas atleidžia ir taip, vien tik iš didžios malonės, nes kaip moka Evangelija, jis taip žadėjo. Šiuo atleidimu jis siekia duoti mums tvirtą garantiją, savotišką ženklą. Taigi viešpats... Jis trokšta atleisti, bet ženklas yra ir mums, kad mes, bet kartu atleisdami artimui, mes mokindamiesi atleisti, mes suprantame, kokį nuolankumą Dievas parodo. Irgi tai kartu mums yra įsivaizdavimas ir begalinės Dievo meilės. Ir mes žinome, kaip sunku kartais atleisti už žodį, už padarytą darbą, už nuoskaudą, už daug, daug dalykų. Ir kai mes mokinamės, mes matome, kiek Dievui mes dar blogiau esame padarę. Ir kaip, kokia Jėzaus malda ant kryžiaus, kokio sunkumo ir kokios didelės meilės, kai jisai meldžiasi, tėvė atleisk jiems, jie nežino, ką dara. Taigi, kokia Dievo meilės jėga yra ir viešpats ir nori, kad mes jį supanašėtume. Nes ir yra, jeigu mes norime supanašėti į Jėzų, mes mokinamės elgtis ir daryti taip, kaip Jėzus daro taip. Visais kitais atvejais, jeigu norime būti panašus į pasaulį, tai mes, aišku, būsime panašus į pasaulį ir į pragarą, kur atleidimo jau nėra, kur yra tik tai kerštas, vendeta, kerštas, revanšas ir kitų variantų nėra. Ir jeigu tau jau skaudžiai padarė, tu turi padaryti dar skaudžiau kitaip. Tavęs jau nebegerbs ir panašiai, netoksai yra. Kada mes taikome su Dievu, mes turime prisiminti ir tai, kad mes pas Dievą negalime eiti su pykčiu ant artimo. Ir negalime savęs geresniais laikyti už daugelį žmonių, ypatingai, kai mes visada ir pykstame, beveik visada ir žinome, kad yra kai kada
aiškios aplinkybės, kai mums bloga daroma, kai kada yra neaiškios, ne mus tiesiog užgauna, o kas užgauna. Ar iš tiesų tas, kas mūsų užgavo, norėjo mūsų užgauti, ar mūsų puikybė pamynė, iš mūsų pasityčiojo, ar ne, žmogus koksai nors net nepagalvojęs pasakė ir nuėjo, o mes verdame viduje, kaip čia mūsų nepamatė, laiku nepagyrė, neįvertino, o aš čia tiek dariau, o taip, o kaip čia taip drįso pasakyti, ne, ir užverda, tai irgi tą turime Dievo prašyti, kad mūsų puikybė ne dominuos, bet vis dėlto nuolankumas, kokį nuolankumą. Mums kaltiems Dievas parodė. Tokį nuolankumą jis mokina, kad ir mes mums prasikaltusiems parodytum. Žinoma, gyvename laike, kada kaiminystė visa sužeista labai stipriai, Ukraina sužeista, Rusija susižeidė pati. Tai tas, kad mes mielai atleidžiame, na, įsivaizduok, kai žiūri tas nuotraukas vaikų, kur per bombardavimą ten rankų kojų netekė, ne, jie gyvens visą gyvenimą, sužaloti vien dėl to, kad kažkas piktai pasielgė ir jų visas gyvenimas, nu, kiekvieną kartą jie matydami savo negalę, arba tėvai matydami savo vaikų negalę, tai ir suaugę žiūrėdami, tai jie visada, nu, jie matys tai ir žiūrės į sveikus žmonės. Ir vėl bus ir tas, ir liūdėsys, ir viską, bet kartu, nu, kokia neapykanta turi būti tiems, kurie tai padarė ir dėl ko padarė. Dar karo laukia, mūšio laukia, na, tai yra kažkokios sąlygos, bent jau panašios, ne, kažkur tu gali bent jau teoriškai ten kažką atgal šauti, ar kažką pirmas, dar nežinau, kaip vyksta, bet kažką daryti, bet čia jeigu tu gyveni tiesiog ir tau nukrenta piktavalio žmogaus mestas sprogmuo ir tave sužaloja visam gyvenimui, nu, realiai pakeičia gyvenimą, beveik sugriauna. Arba kad tavo visa šeima išžudyta yra, arba išniekinti artimieji prieš dar nužudimą. Tai kiek, kokios tai pastangos bus ir tai yra dėl ko ir meldžiamės. Ir nevesk mūsų į pagundą. Ką tai reiškia? Dievas negundo ne vieno, bet mes šioje maldoje prašome, kad Dievas malonėtų mūsų apsaugoti ir ginti, jog velnės pasaulis ir mūsų pačių kūnas mūsų neapgautų ir nenuvestų į netikėjimą, neviltį bei tas didžias gėdas ir nuodėmes. Ir mes nors būtume gundami, pagaliau ištiesėtume ir pergalėtume. Tai čia irgi kokia svarbi mintis ir svarbus terminas. Liuterio naudojamas yra. Gėdas. Kas yra gėdos? Mes daug ką dėl ko turime gėdytis pasaulyje, bet Liuteris kaip gražiai jisai pasako. Didžias gėdas. O kas yra? Netikėjimas ir neviltis. Štai kur, koks yra įdomus dalykas ir mūsų nuodėmės, mūsų pagundos. Pagundos, kurios paskui išvirsta, gali virsti į nuodėmėmis arba išbandymai, ir kurie gali virsti mūsų suklupimais, neišvengiamai atveda į netikėjimą ir neviltį. Ir kitas didžias gėdas ir nuodėmės. Bet štai gėdos vienas iš tokių labai įdomių apibrėžimų yra. Ir iš tiesų, kad gėda yra, Dievo akivaizdoje yra netikėjimas, pasakyti, kad Dievo nėra ir gėda yra. Gėda ir nuodėmė yra neviltis. O čia yra neviltis yra visos kiekvienos nuodėmės netlaikytos pagundos palydovas bus visą laiką. Ir netikėjimas dėl atleidimo, dėl Kristo, bet ir neviltis, kad štai aš jau Dievo nebeturiu, aš Tėvo nebeturiu, arba aš nenoriu turėti, arba negaliu turėti. Tai čia jau įvairūs variantai. Ar Dievas nori mus apsaugoti? Dievas nuo ryto iki vakaro nori mus apsaugoti ir Dievas ir jo angelai apsaugo mus nuo matomų ir nematomų priešų. Bet mes gyvename išbandymų laikį ir būna įvairiausi išbandymai, išmėginimai. Bet būtent labiau turėtume tas pagundas, kaip išbandymus žiūrėti ir išbandymai yra kai kurie reikalingi. Kaip Jėzus išbandė mokinius. Kai sakė Pilypas paklausė, kur pirksime duonos jiems pavalgydinti, kai Jėzus sakė, eikit, pavalgydinkit juos, čia žmonės išalkė, tai duokit jiems duonos, tai kur pirksime. Psalmininkas sako, ištirk mane Dieve, pažink mano širdį,
Išmėgink mane ir perpras mano mintis. Pažiūrėk, ar neinu klystkeliu ir ves mane amžinuoju keliu. Prieš nubaudžiamas nuklysdavo, bet dabar laikausi tavo įsakų. Aš išgrįninau tave, čia skirtingos citatos iš Senojo testamento. Tačiau ne kaip sidabrą išmėginau tave skausmo žaizdre. Taigi būna išmėginimų ir kaip Jėzus sako, štai tu esi pasveikęs daugiau nuodėmė nebedaryk, kad neatsitiktų ko blogesnį. Kai kada yra išmėginimai, kurie mus išgrynina. Kai mes kenčiame skausmą ar netektis, arba tam tikras pasiekmes dėl savo paklydimų, mes irgi einame tam tikrą išgrynimo keliu, nes tai, kad tai veda į tam tikri išmėginimai veda į atsivertimą. Tam tikri išmėginimai veda į suvokimą. Kas yra išmėginimas iš tiesų, kuris veda į atsivertimą? Tai reiškia savo kūno ir valios nukryžiavimą. Ir suvokimą, kad aš esu, kad aš čia nieko neturiu ir aš turiu numirti šitam pasauliu, nes mano darbai, mano mintys, jie yra menkaverčiai. Tai yra išmėginimai mus nukryžiuoja mus iš tiesų. Mes jie, ir kai mes esam prikalti, prispausti, mes ieškome, kai tik tai vien Jėzaus norime, tai mes ir ateiname į tą vietą, arba mūsų Dievas atveda į tą vietą, kur mes jo šaukėmės. Bet tai yra kelias į atsivertimą, kaip ir ligonė ateina pas Jėzų prašydami, bet sako, tu nenusidėk Jėzus, kad ko blogesnio neįvyktų. Bet yra pagunda, kur yra švelnė, pirmieji mūsų tėvai. Tėvai buvo gundami. Ir yra papiktinimai, kaip ir Jėzus sako, vargas pasauliui dėl papiktinimo. Bet didesnis vargas tam, per kurį papiktinimai ateina. Ir patarlėse sakoma, mano vaikiai, nusidėlė įviliotų tave, neklausyk. Ir ne vienas gundomas Jokūbas sako, ir ne vienas gundomas ten nesako, aš esu Dievo gundomas. Dievas negali būti gundomas į piktą ir pats nieko negundo. Kiekvienas yra gundomas savo geismo pagrobtas ir suviliotas. Ir kaip pirmiesiems, kaip Kainui buvo sakoma, jei gera nedarai, prie durų iš paskos tykoje nuodėme. Įgeidžia tavęs, bet tu gali ją įveikti. Dievo perspėjimas. Taigi yra tam tikri išmėginimai, kurie iš Dievo, bet tai nėra gundimai. Bet gundimai nusidėti ateina iš trys yra visuomet, dėl ko mes kelis kartus turime besikartojančius ir katekizme mūsų. Kūnas mūsų pačių, velnės ir šis pasaulis. Tie, kurie ragina nusidėti. Vėl, kokio tai svarbumo yra prašymas, jeigu Jėzus įtraukia, mes niekaip patys negalime išvengti tokių išmėginimų, tokių situacijų, kad velnės mūsų nepultų. Arba kad patys galėtume atsilaikyti, jeigu viešpats neleistų mums atsilaikyti. Niekaip, tai yra tokia galybė ir mes esame labai silpni. Todėl apaštalas Paulius laiškai efeziečiams rašo. Todėl imkitės visų Dievo ginklų, kad galėtumėte piktąją dieną pasipriešinti ir visą nugalėję išsilaikyti. Kiekvienu metu melskitės dvasioje visokiriopiamis maldomis ir prašymais. Kiekvienu metu. Taigi ir tas yra, kad galėtumėte atsilaikyti. Ir apaštalas Paulius laiškė korintiečiams pirmajame sako, jums tekę išmėginimai tai yra žmogiški. Dievas ištikimas, jis neleis jūsų mėginti virš jūsų jėgų, bet su išmėginimu duos ir išeiti, kad galėtumėte atsilaikyti. Ir Liuteris sako, mums reikia iškęsti gundimus ir nors būtume jų naguose, mes meldžiame nepatekti jų valdžion ir nepražūti juose. Taigi su šita malda, šis prašymas yra skirtas mūsų kasdieniai kovai. Ir be maldos ta kasdienė kova yra pralaimima. O kai yra pralaimima ir toliau nesimeldžiama, mes patenkame į dar didesnės nuodėmes ir dar didesnės gėdas, kaip sako, nenuvestų į netikėjimą, neviltį bei didžias gėdas. O
Netikėjimo ženklas ir yra nesimeldimas. Kad aš jau nebeprašau, kad mano nuodėmės atleistos, kad aš nebeatgailauju. Ir tai nėra tas tikėjimas, žinojimas, netikėjimas, kad nebetikiu, kad Dievas yra. Aš galiu tikėti, o kas iš to? Šėtono tikėjimas irgi yra pakankamas, jis žino viską. Tačiau jam tas tikėjimas nieko neduoda. O netikėjimas yra, kad Dievas man mano gyvenime arba jis man nereikalingas, arba aš jo nenoriu, dėl to, kad jis yra per prastas, arba yra toli, aš ant jo esu nusivylęs, supykęs, ar dar kažkas, arba aš esu per prastas, kad jis mane mylėtų. Ir nevilti. Ir nevilti. Tai kaip ir šventajame rašte mes skaitome apie du nusiminimus. Yra dvi neviltys, arba du nusiminimai. Tai vienas nusiminimas yra, kuris dėl mūsų nuodėmių, kai matome savo silpnumą, tai jis veda į atgailą, į atsivertimą, į susitaikymą su Dievu. Bet kitas nusiminimas yra šio pasaulio, kada mes gale esame didelėje neviltyje, kai nenorime, kai žmogus jau nenori nei, nemato prasmės savo gyvenimo, nenori būti, nenori. Ir tai nebūtinai, tai aišku, tai nebūtinai kiekviena depresija yra šito nusivylimo ženklas, tai čia ne visuomet reikia tapatinti lygos požymius su asmenė situacija, nors dažnai tai būna susiję. Bet itin dažnai galime matyti demonstratyvų Dievo atsisakymą arba gyvenimą tarytum Dievo nebūtų ir po kiek laiko pasirodžiusią visišką neviltį. Ir kai žmogaus nepagodžia jau net niekas, niekas negali, jokia geroji naujiena jau jam, jau yra kalba, malda geroji žiniais, tiesiog net negirdi, nepriima. Ir tai yra labai baisu, tai yra toksai Dievo vaiko, ypač krikštytas jeigu žmogus, arba kažkada tikėjęs žmogus Dievo vaiko toksai atsisakymas į sūnystės, atsisakymas karalystės. Ir tai skaudu irgi, kai tikinti žmonės kažkada, kurie tikintis ar uoliai tikintis arba skelbęs, taiga pasako, kad dabar supratau, kad Dievo nėra. Ir tai žinai jo ir paskui jį, kiek dar ateinančių, bet jis ir įžengia į neviltį. Na ir nekalba apie tos, kurie atvirai tyčiojasi iš tikėjimo. Jeigu jums tenka turbūt visiems pažinoti daugiau ar mažiau tokių žmonių, mes matome. Matome dažnai tas gyvenimo ciklas kažkoks, jis yra visų labai, labai panašus. Palaiminti tie, kurie per kitus žmonės, per Evangelijos skelbimą įsikabina į kryžių, atgailauja. Tai kas buvo jiems blogai, išeina į gerą ir kai kada jie patys tampa Dievo gailestingumo liudininkais. Bet daug kam tai tampa pražūtimi. Na ir septintas įsakymas. Bet gelbėk mus nuo pikto. Ką tai reiškia? Visą trumpai suglaudus mes prašome šioje maldoje, kad dangaus tėvas išgelbėtų mus nuo visų blogybių ir pavojų, grėsiančių kūnui ir sielai, turtui ir garbei, pagaliau mūsų mirties valandai išmušus, duotų išganingai baigti savo amžių ir po šių vargų maloniai priimtų pas save į dangų. Ir pabaigos žodžiai, nes tavo yra karalystė ir galybė ir garbė per amžius. Ką reiškia žodis amen? Kad aš tikrai tikėčiau, jog tokie prašymai dangaus tėvui patinka ir juos išklauso, nes jis pats yra įsakęs taip melstis ir žadėjo mus išklausyti. Amen, amen. Tai reiškia, tikrai, tikrai taip turi būti. Taigi, malda tėve mūsų yra mūsų sielai kasdienis raginimas ir jeigu kai kuriais atvejais mums reikia ilgesnėse maldose daugiau prisiversti, ilgiau laiko skirti. Čia yra malda mums tokia kasdienė dovana duota iš paties dangaus, su pažadu, kad Dievas tikrai ją išklauso, nes pas Dievas ją yra davęs ir kartu su pačiais pagrindiniais nurodymais mūsų gyvenimai, kurie apima ir kūną, bet apima ir sielą ir apima mūsų giliausias sielos vietas, tai yra mūsų sąžinė. Nuodėmę, atleidimą, susitaikymą ir mes, kaip yra gera, kad mes galime pas savo tėvą dangiškai su visom naštom nuolatos
ateiti. Kaip ir čia atbėgame ne kaip jau suaugę vaikai, kurie ateina, kai reikia pinigų ar dar kažko, nes iš tėvų labai tų poreikių mažiau yra, tokių labai praktiniai yra. Bet atbėgame kaip maži vaikai, kurie per dieną šimtą kartų virsta, susitepa. Dar kokias ten nelaimės ištinka mažus vaikus ir jie atbėga pas mylinčią širdį. Tai ir mes už tai su visom savo bėdom, kūniškom ir dvasiniam, bet kartu su didžiuliu pasitikėjimu esame raginami bėgti pas jį. Ir šioje maldoje, pačiame įstatyme Jėzaus, nustatyme tokios maldos ir atsiskleidžia Dievo, paties Dievo ir intencijai. Labai įdomus dalykas yra, kad būtent pas matą kasdienės mūsų duonos yra labai retai naudojama graikiška forma. Ir kaip jie sako, kad tai yra neaiškinė žodžių kelmė, nei reikšmė. Epiusion, tai yra būdvargis, egzegetai laiko vienus sunkiausių vietų. Ir Biblijoje jis pavartotas maldoje Tėve mūsų, ne bibliniuose tekstuose, tik nuorodose į Evangelijas ir maldoje Tėve mūsų aiškinimas. Tai yra kasdienės mūsų duonos, tas yra sunki vieta, yra kokia ta kasdienė duona, bet labai gražiai yra irgi išvelgia vertėjai, na ir ne vertėjai, čia yra ir kiti egzegetai, yra ta išvertė, kad išvertina ir prasminė sąsaja su dangiška jamana, kurią kasdien Dievas duodavo per dykumą keliaujantiems izraelitams. Čia išėjimo knygoje. Tas, kas yra svarbu, kad izraelitai, prisimenam, neturėjo nieko, visiškai nieko neturėjo, tačiau tas vienintelis, kuris rūpinasi viskuo, buvo Dievas. Kai mes meldžiamės, mes vėl suprantame kasdienės mūsų duonos, kad Dievas yra tas, kuris rūpinasi mūsų gyvenimo dykumoje. Vien jo rūpėšį mes ir išsilaikome iš tiesų, nors mums atrodytų, kad mes kažką užgyvenome, ar uždirbome, ar gavome, tačiau visa tai yra Dievo. Taip pat yra dėl atleis mūsų kaltes, o feilema mes esame jau skaitę, buvo kitas žodis, harmatija nuodėme, yra Luko evangelijoje, o mato yra būtent finansiniai įsipareigojimai, skolos, tai irgi kaltės yra skolos, nors aišku, naudota ir nuodėmės prasme. Ir toliau ta vieta, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, čia jau skaitau, suvokimas, kad Dievo atleidimo galime prašyti tik patys atleisdami kitiems, gyvavo jau, čia įdomu, jau tarp Senojo ir Naujojo Testamento, ir kas Romos katalikų bažnyčia yra deuterokanoninės knygos, mes vadinam Senojo Testamento apokrifinėmis, ir čia citata iš Siracido yra. Atleisk savo artimui už padarytą skriaudą, ir tuomet, kai melsiesi, nuodėmės bus atleistos tau. Argi žmogus galėtų puoselėti pyktį ant artimo ir laukti iš viešpaties išgydymo? Argi žmogus atsisakytų atleisti į save panašiam, tačiau ieškotų savo nuodėmę atleidimo? Jeigu žmogus, būdamas trapus, puoselėtų pyktį, tai kas atleis jam nuodėmes? Taigi jau, kai Jėzus atleis mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, tai yra jau laukimas ir Izraelyje jau šventoji dvasia tą mintį buvo nekerštavimo ir atleidimo buvo suteikusi. Tačiau dar nebuvo galima įgyvendinti, nes nebuvo aišku, kaip Dievas atleidžia, kodėl turėtų mums atleisti kaltes ir nebuvo tokio pažado. Šiandieną mes žinome, kad mums atleidžiamos kaltės dėl Jėzaus aukos ant kryžiaus, kadangi jis už mus numirė, prisikėlė. Už tai turime Tėvą, kuris mielai atleidžia, išklauso, viską mums dovanoja.